Sveiki, šiais laikais daugelis iš mūsų turime prieigą prie interneto. Internetas mums atvėrė labai plačias galimybes ir galime jame veikti įvairiausias veiklas. Viena iš tokių veiklų tai būtų bendravimas. Ir bendravimas per internetą atveria galimybės ne tik tai geriems žmonėms, bet ir žmonėms, kurie nori apsimesti kažkuo ir siekti blogų kėslų. Tarkim, vieni iš tokių žmonių būtų internetiniai arba dar kitaip vadinami kibernetiniai priekabiautojai. Tai žmonės, kurie dažniausiai siekia apsimesdami tuo, kuo nėra, tiesiog privilioti jaunimą į kažkokius susitikimus, realius susitikimus, kurie dažniausiai gali baigtis kažkokiom tiesiog seksualiniam prievartom ar dar kažko panašiai. Dažniausiai tokių kibernetinių priekabiautojų taikiniais tampa vaikai arba paaugliai, kurie gyvena su vienu iš tėvų, arba apskritai nepalaiko santykių su tėvais, arba tie vaikai ir paaugliai, kurių auklė, taip vadinama, būtų kompiuteris, arba vaikai ar paaugliai, kurie turi tam tikrų savigarbos problemų. Viskas dažniausiai prasideda svetainėse nuo paprasčiausio susirašinėjimo, bet dažniausiai jie seka vaikus, žiūri, ką jie rašo savo socialinių tinklapių profiliuose, ką jie rašo savo tinklaraščiuose, taip bandydami šiek tiek pažinti tuos vaikus arba paauglius, ir tada vėliau jie paprašo, kad juos tiesiog tie vaikai pridėtų į draugų sąrašą, ir tas priekabiautojas tiesiog mato, kada vaikas yra prisijungęs prie interneto ir kada su juo gali bendrauti ir susisiekti. Tie kibernetiniai priekabiautojai būna pridėti į draugų sąrašą, jie tiesiog gali prieiti prie daugelio vaiko ar paauglio asmeninės informacijos, kuri yra pateikiama jojo socialinio tinklapio profilį. Dažniausiai kibernetinis priekabiautojas apsimeta tuo, ko nėra, nes joks jaunuolis ar jaunuoliai nenorėtų bendrauti su žymiai už save vyresniu asmeniu. Todėl labai dažnai apsimeta kažkokio taip pat jaunuolio ar paauglio. Ir susirašinėjame su vaiku, jisai tiesiog siekia, kad vaikas patikėtų, jog jisai yra lygiai tokio pat ar panašaus amžiaus asmuo, kuris turi labai labai panašių problemų ir jis supranta tą vaiką ar paauglį ir dėl to jie galėtų labai susidraugauti, nes viens kaip, nu, kaip ir yra panašus. Ir dažnai, kai jau pateikdamas tokią didelę empatiją, kibernetinis priekabiautojas įgyja iš vaiko ar paauglio jojo pasitikėjimą, tuomet jisai prašo, kad vaikas ar paauglys tiesiog nieko apie tai nepasakotų tėvams ar kitiems savo artimiesiems, o visą tai laikytų paslaptyje. Ir vėliau, jeigu netgi susigauna labai stiprų pasitikėjimą iš vaiko ar paauglių, jisai tuo gali pradėti manipuliuoti, kad tu nesakyk to ir to, to ir ano, nes bus ir taip, aš nutrauksiu su tavim draugystę ar panašiai. Nepamirškite, kad internete sargų nėra. Tėvai yra sargai tik tai realioje fizinėje erdvėje, nes joje, jeigu priekabiautojas norėtų susitikti su vaiku, turėtų susitikti ir su jo tėvais. Sutrumpinta jėga, kaip turėtų atrodyti visas kibernetinio priekabiautojo ir vaiko ar paauglio bendravimas, komunikavimas, atrodytų taip, kad iš pradžių viskas prisideda nuo pažinties. Kibernetinį priekabiautoją į draugų sąrašą dažniausiai prideda vaikas ar paauglys ir bendraujant tiesiog pasako, kas jam nepatinka, kokios šiuo metu yra problemos, o tai suteikia kibernetiniam priekabiautojui jau galimybę pateikti empatiją ir apsimesti kažkuo, kas iš tikrųjų, na, kas tiesiog supranta tą vaiką. Tokiu būdu įgyjama iš vaiko ar paauglių pasitikėjimas įgyjamas ir negana to, tas kibernetinis priekabiautojas dažniausiai dar tęsia savo empatiją, kad įgytų visišką pasitikėjimą iš vaiko, ir kai jau turi absoliutų pasitikėjimą iš vaiko ar paauglių, jisai prašo slaptumo, o galiausiai siekia susitikimo, realaus susitikimo kažkokioje realioje fizinėje erdvėje. Ir dažniausiai tie susitikimai gali baigtis labai rimtomis pasiekmėmis, kaip kažkokiu seksualinio pobūdžio priekabiavimu ar netgi kažkokiais mirtinais dalykais.